Sveiki, aš radau tokį parapsichologą rusą. Aš taip pamiršau jo pavardę, tai aš paskui vėliau surasiu jį. Jisai sako labai paprastus dalykus. Pirmas sąmonės lygis yra darbininkai. Darbininkai, ne? Nu va, pirmas toks lygis. Tai žmonės eina į darbą labai paprastai. Dirba savo laiką, parduoda už pinigus. Toliau, kitas sąmonės lygis yra verslininkas. Ne? Jisai žmogus dirba. Čia sako, aš galiu dirbti savo ir tada gal aš kažką sukursiu ir parduodamas dar užsidirbsiu daugiau pinigų. Aišku, gali būti maži verslai, dideli verslai, bet vis tiek tie žmonės priklauso šitam sąmonės lygiui. Dar kitas lygis yra valdžia. Tai irgi bet pas mus lietuviškai taip, verslininkas valdžia. Tai valdžia ateina į valdžią, įsirenkam ten partijos ir taip toliau, tie žmonės valdo mūsų šalis. Ir čia vienas dar toksai lygis. Ir paskutinis yra magas. Magas tai ten, kur tokie kaip aš, kurie daro tai, kas įmanoma ir neįmanoma, kur yra labai daug stebuklų ir kaip dar paaiškinti, viskas, kas susiję su aukščiausiuoju, su ta šviesa, tai žmonės, kurie gali iš čia pereiti į šitą lygį. Tai čia tiek labai trumpai. Dėl ko aš tą sakau, kad tarkim, aš buvau čia, paskui perėjau čia aš nenoriu, nes aš žinau, kad čia yra purvina ir nešvaru, tai man tai neįdomu. Tai aš perėjau čia, į šitą lygį, kur galima labai daug ką padaryti, pasiekti, gauti ir tai todėl kviečiu jūs visus būti magais. Tai čia labai trumpai. Toliau. Yra tokia viskas energetika, ne? Yra, kaip pasakyti, pasaulį valdo kūrėjas, mūsų šviesa, tai yra jo energetika, ne? Bet šiek tiek žemiau yra velnio energetika. Čia turėčiau piešti su juodu, ne? Velnio energetika. Tai kaip aukščiausiasis valdo, ne? Jisai pirmiausia siunčia velnę ir sako, patikrink tą žmogų, aną žmogų, pažiūrėsim, jisai tą pasakė, tą kažką kitą padarė, arba patikrinam, ar jisai ten vis tiek eis gers, ar jisai vis tiek ten rūkys, nors jisai pasakė, kad jau to nebedarys. Pasakė, kad eisiu sportuoti ir jisai nesportuoja, ir taip toliau. Tai jisai siunčia aukščiausiasis kūrėjas tą velnę, kad mus patikrintų. Ir čia toliau yra mūsų energetika visos žemės, ne? Ir jinai pakankamai labai žema. Pakankamai žema. Tai ką aš norėjau pasakyti, kad jeigu vienas žmogus supranta arba gali, arba padaro, kad aš galiu tą padaryti, tai tada ir visi kiti gali padaryti. Tarkim, aš sugalvojau, kad aš galiu pakviesti jūs visus į tą projektą, surengti tą šventę ir pakelti jūs visus ant kojų, ne? Susivienyti, visiems būti kartu. Ir tikiu, kad ir jūs visi kiti iš tikrųjų galite ateiti čia į tą energetiką, prisijungti prie to šaltinio, kiek įmanoma daugiau žmonių. Nes dabar, pavyzdžiui, daug žmonių minta šitą energetiką. Tai, ką mums rodo visa socialinė medija, arba ten, ta prasme, filmai, socialinė medija, laikraščiai,
tai jie galvoja, kad nu va čia yra tiesa, bet tiesa yra, viskas yra šitoje energetikoje. Tai žmonės labai klysta ir yra tokiam pasimetime, nes nežino tos tiesos. Tai tą tiesą galima rasti šitoje energetikoje. Kaip tai daryti? Per maldą, per meditaciją, kada mums nebereikia jokių velnių, kurie mums sakytų tas, anas, mes galim prisijungti prie šaltinio, prie tos šviesos ir gauti visus atsakymus patys. Tai kai vienas žmogus padaro, tai ir visi kiti, tarkim, jeigu tai būtų kalnas, ne? Tai visi mes galim lipti į tą kalną ir visi sulipti ant to kalno. Gi čia ne vienam žmogui, kalnas netoks, kalnas yra toks, kad daug žmonių gali užlipti. Ir užlipę į tą kalną, mes nebelabai galėsim tam rankos paduoti. Mes galėsim, aš pavyzdžiui dabar galėsiu ranką paduoti tas, kas yra čia. Ne? Bet tie žmonės galės paduoti ranką, tai atsiprašau, galėčiau atvirkščiai sakyti, į viršų, kad eitų, ne? Taip, rodiklės darykim, tada į viršų. Šitas žmogus galės paduoti ranką šitam žmogui, kuris yra čia, šitas žmogus galės paduoti ranką, kuris yra čia, ir taip toliau. Vieni kitiems galėtum paduoti ranką ir visi užlipti ant to kalno. Tai šitas, atsimenu, vienas mokytas mane mokino iš Amway. Tai labai man patiko šitą idėją, tai aš jums pateikiu. Tai tiek apie tą energetiką. Labai linkiu, kad kuo daugiau žmonių prisijungtų prie kūrėjo energijos, prie šviesos energijos ir pagerintų savo gyvenimus. Tai kviečiu į mūsų projektą, visų laukiu ir pažiūrėkite kitus video, lauksiu jūsų visų.